Labą dieną ir ačiū, kad žiūrit. Ačiū, kad esat su mumis, kad su mumis keliaujate. Šiandieną iš tikrųjų apie praktinius dalykus. Apie tai, kaip mes organizavomės kelionę ir kaip mes keliavom. Pradžioje aš papasakosiu apie visus organizacinius dalykus, apie kempingus, apie rezervacijas, apie vizas, apie kelionę į Namibiją. O antroji daly aš smulkiau papasakosiu apie maršrutą. Ir aš labai tikiuosi, kad šitie mano pasakojimai jums padės patiems susiorganizuoti savo kelionę į nuostabią šalį į Namibiją. Tai šalis Afrikos pietuose, iš pietinės pusės ji ribojasi su Pietų Afrikos Respublika, viršuje yra Angola, iš dešinės yra Botswana ir prie Viktorijos krioklių dar yra siena su Zambija. Šalis yra nepaprastai didelė, gyventojų žmonių yra Namibijoje nedaug. Taip kaip Lietuvoje yra beveik 3 milijonai. Namibija yra antra iš galo po Mongolijos pagal gyventojų tankį. Mažiau žmonių vienam kvadratiniam kilometre yra tik tai Mongolijoje. Tai kaip ir jau sakiau mūsų pasakojimuose, kuriuos aš tikiuosi matėte, jau yra 6 pasakojimai apie Namibiją. Jeigu dar nematėte, tai labai prašau pasižiūrėti. Namibijoje gali važiuoti valandą ir nesutikti nei vieno automobilio, nei vieno žmogaus. Vietos Namibijoje yra visiems. Laiko juosta Namibijoje yra beveik tokia pati kaip Lietuvoje, tai yra -1 valanda, tokia pati kaip Lenkijoje arba Vokietijoje. Vykstant į Namibiją yra reikalinga viza, bet tam, kad ją gauti, reikia turėti lėktuvo bilietus, reikia turėti kempingų rezervacijas ir reikia turėti kelionės planą. Va, tai pradėsim nuo bilietų. Pradėsim nuosekliai nuo to, nuo ko reikia, arba taip, kaip mes organizuojamės kelionę. Mes atsisėdame prie kompiuterio ir nusipirkame kažkur bilietus. O tada būna, oi, o ką dabar daryti? Tai pradėkime planuoti kelionę. Nedarykite taip, kaip mes. Susiplanuokite kelionę ir tada pirkite bilietus. Skristi galima iš Vokietijos, kadangi Namibija yra buvusi vokiečių kolonija, tai iki šiol tenais ryšiai yra labai tamprus su Vokietija. Iš Vokietijos yra labai patogus tiesioginis skrydis į Namibijos sostinę, į Vindhuką. Galima skristi ir su Etiopijos avialinijom. Dažniausiai tai bus su persėdimu Etiopijoje, Adis Abebos mieste, arba Pietų Afrikoje, pavyzdžiui, Johanesburge reikės persėsti į kitą lėktuvą ir atskristi į Vindhuką. Tiesioginis skrydis visada yra labai patogus ir tiesiai nuskristi į vietą visada yra paprasčiau, lengviau ir mažiau komplikuota. Pasirinkome tiesioginį skrydį į Namibiją iš Frankfurto. Bilietus pirkome 3,5 maždaug mėnesių iki skrydžio ir čia prasidėjo visas įdomumas. Kai aš bandžiau susiorganizuoti bilietus su tą pačią avia kompanija, su Lufthansa, jie man paskaičiavo bilietus iš Vilniaus iki Frankfurto ir iš Frankfurto iki Vindhuko, iki Namibijos sostinės, už labai skausmingai didelius pinigus. Kai aš pradėjau žiūrėti, kas vyksta, pasirodė, kad pusė tos sumos yra skrydis iš Vilniaus iki Frankfurto. Taip. Iš Vilniaus iki Frankfurto mums bilietai būtų kainavę beveik 700 eurų. Tai aš nesunkiai paskaičiavau, kad nuvažiuoti iki Frankfurto automobiliu ir ten nusipirkti parkingą ir lygiai taip pat sugrįžti, o pakeliui dar mes aplankėme mūsų nuostabėje anūkėlę. Taip, sugaišti truputėlį daugiau į laiko, bet tai yra ženkliai pigiau negu skristi iš Vilniaus iki Frankfurto. Va. Tai mes taip ir padarėm. Mes nuvažiavom su automobiliu iki Frankfurto. Ten palikome automobilį vokiškam parkinge. Truputėlį toliau nuo oro uosto šatlas nemokamas, parkingas mums kainavo 90 eurų 3 savaitę. Tai manau, kad labai yra krikščioniška kaina. Jeigu pirksite bilietus iš Frankfurto per Lufthansa, neišsigaskite, jei jūs skrisite ne su Lufthansos lėktuvu. Jinai turi įvairiausių savo padalinių, kurie vadinasi skirtingais pavadinimais, bet tai yra ta pati vokiška Lufthansa. Tai va, vienas iš tų padalinių vadinasi Discovery Airlines. Skrydis trunka maždaug 10,5 valandos.
normalus, tvarkingas, gražus Airbusas, naujas lėktuvas, viskas viduje gražu, viskas vietos yra vėlgi visiems. Apačioje aprašyme sudėsiu visas reikalingas nuorodas pavyzdžiui, į avialinijas, į parkingą ir be abejonės bus nuorodos į mūsų pasakojimą apie Namibiją. Jeigu jo nematėte, mielai prašome pasižiūrėti. Tai prieš užsakinėjant vizas, kempingus reikia rezervuotis kiek galima anksčiau, ypač norint gauti reikiamą kempingą, norint gauti reikiamui vietoj kempingą, norint išsirinkti kempingą, juos reikia rezervuoti maksimaliai kiek galima anksčiau. Kempingai kainuoja maždaug nuo 25 iki 60 eurų priklausomai nuo vietos. Brangiausi kempingai buvo prie Etošos nacionalinio parko. Prie Etošos nacionalinio parko kempingai mums kainavo beveik 60 eurų. Daugumoje kempinguose yra visi patogumai. Yra karštas vanduo, yra dušas, yra tulikas, yra grilio vieta, yra aikštelė sutvarkyta, tvarkinga. Viskas Namibijoje kempingai yra aukščiausiam lygiai, yra nepaprastai komfortiški. Dar kartą primenu, kempingus bukintis ir užsakinėti reikia maksimaliai anksčiau, kiek tik tai įmanoma. Tada jūs turėsite pasirinkimą. Dauguma kempingų, grubiai apie 70% kempingų rezervacijos metu prašo sumokėti pilną sumą arba sumokėti pilną sumą reikia maždaug nuo mėnesio iki savaitės likus iki kelionės. Tai yra normali praktika, tai yra normalus dalykas, nereikia to bijoti ir lygiai taip pat kaip ir minėjau, per vietinę ten jų elektroninę bankinę kažkokią tai sistemą, aš nesu bankininkas, aš nesuprantu kaip tai veikia, bet faktas tas, kad tai veikia, puikiai veikia su lietuviškom banko kortelėm ir visi pavedimai veikia. Va. Tai mes jau galime aplikuoti dabar Namibijos vizai. Labai gera žinia yra ta, kad nuo 2025 metų Namibijoje atsirado elektroninės vizos pateikimo formos, kas šiaip yra labai gerai. Nebereikia jokių nei tarpininkų, nebereikia nei jokių ten pasų siuntimo į jokias ambasadas, nebereikia tenais pačiam važiuoti ar prašyti tarpininkų, mokėti jie milžiniškus pinigus ir visa kita. Atsidarai internetą, apačioj įdėsiu nuorodą, kur yra Namibijos vizos, supildai labai paprastai vizos formą, viskas yra aišku, viskas yra ten labai paprasta, dėl ko aš sakiau, kad reikalingi bilietai. Būtinai reikia įrašyti bilietus, kada atskrendi, į kur atskrendi ir kada išskrendi. Ir reikia surašyti paso duomenis ir reikia surašyti visą kelionės laiką, kur tu gyvensi. Surašyti visus kempingus. Kai aš viską tą supildžiau, atsakymas vizai man atėjo maždaug už 15 minučių, kad taip, kad tu gavai vizą, viskas yra tvarkoj. Ta elektroninė forma, tai yra tą vizą reikia atsispausdinti. Kai jau išlipsite iš lėktuvo, sienos kontrolėje, tą lapuką reikia parodyti. Ant jo yra QR kodas. Namibijos vizos kaina yra 80 eurų. 80 eurų žmogui. Supildžius vizos formą, jūs nukreipiami esate į mokėjimo lauką ir ten susimokate su savo bankinė kortelė be jokių problemų. Ir iš karto jums ateina mokėjimo patvirtinimas ir gaunate vizą. Tai va, viskas yra labai paprasta ir aišku. Na kągi, lėktuvo bilietus jau turim, kempingus jau užsakėme, vizą jau gavome, dabar lieka pagrindinis dalykas. Reikalinga yra transporto priemonė, kad keliauti po Namibiją. Transporto priemonių rūšių Namibijoje yra kelios. Pati paprasčiausia tai yra kaip jūs galite nuskristi į Namibiją, gyventi pavyzdžiui sostinėje arba dar kažkokiam stambesniam miestelėje, kurių šiaip Namibijoje yra realiai labai nedaug, ir galite samdytis kelionės organizatorių arba kelionės operatorių vietinį, kuris jūs nuveš į beveik visus pagrindinius labiausiai lankomus objektus ir jūs tuos objektus pamatysite. Va. Bet taip keliauti yra neįdomu. Smagiau yra keliauti pačiam, kai turi savo automobilį ir važiuoji per savaną ten, kur akis veda.
Namibijoje automobilį reikia užsakinėti taip pat pakankamai anksti, nes paskui jų tiesiog nebus, arba jūs gausite ženkliai brangesnį pasiūlymą, negu galima būtų pasirinkti. Apačioje aš įdėsiu nuorodą į automobilio nuomos kompaniją, iš kurios mes nuomavomės automobilį. Tai yra pakankamai didelė Namibijoje nuomos kompanija, viena iš senesnių, solidesnių. Juos vėlgi aš paprastai pasirinkau pagal atsiliepimus Google. Pasižiūrėjau santykį atsiliepimų ir vertinimų ir pasirinkau šitą kompaniją ir labai džiaugiuosi, kad nesuklydau. Iš tikrųjų fantastinė kompanija. Va. Tai dabar apie automobilių tipus. Galima išsinuomoti paprastą automobilį į 4WD arba visų 4 varančiųjų ratų. Toks automobilis Namibijoje yra būtinas. Tai galima išsinuomoti automobilį be palapinės. Tai tiesiog bus paprastas visureigis, jokių palapinių ant stogo nebus. Ir jums tada reikės rinktis nakvynę kempinguose ten, kur yra namukai. Yra įvairaus prabangumo tie namukai. Kaina jų yra be abejonės ženkliai didesnė negu kempingo vieta. Tai va, ir tada su tuo automobiliu jūs atvažiuojate į tą namuką ir tenais baltoj patalynėje gražiai, tvarkingai ir nakvojate ir ryte vėl važiuojate ten, kur reikia. Va. Yra kiti automobiliai, tie, kurie turi palapinę ant stogo. Palapinė gali būti viena arba jos gali būti dvi, jeigu jūsų važiuoja didesnė kompanija. Automobilio nuomos kaina yra principe didžiausia išlaidų eilutė per visą kelionę. Apačioje aš įdėsiu nuorodą, ten galėsite pasitikrinti jūsų norimo automobilio kainą, kuri priklauso nuo laiko, kuriam jūs nuomosite, ir nuo automobilio komplektacijos. Tai mūsų automobilis buvo Toyota Hiluxas _Oryxas. Mes taip pakrikštėm mūsų automobilį. Visi automobiliai mūsų kelionėse gauna vardus savo, nes taip yra iš tikrųjų keliauti linksmiau. Va, su viena palapinė ant stogo, puikus, nuostabus Toyotos automobilis, su kuriuo mes keliavome visas 3 savaitės. Pagrinde Namibijoje visos kompanijos nuomoja Toyotas, įvairius Hiluxus, įvairios komplektacijos, bet taip pat teko matyti ir Fordus nuomojamus, ir Isuzu automobilius nuomojamus. Va, bet tai yra pagrindiniai, yra nuomojami Toyota, tuo labiau, kad kiek žinau, Pietų Afrikoje yra Toyotos gamykla pastatyta. Dabar kaip vyko nuoma? Kaip ir sakiau, susiradau šitą kompaniją ir nuėjau į jų internetinį puslapį, pasižiūrėjau, ką jie siūlo ir parašiau jiem laiškelį. Yra duoti visi kontaktai, jie puikiai komunikuoja. Praktiškai ryte aš jiem parašiau, popietę jie atsakė į mano užklausimą, kad taip yra toksai automobilis, jisai kainuoja tiek ir tiek, arba gal tu nori pasirinkti ten tokį, kitokį, tai va, tai galų gale mes susiderinom visus norus ir galimybės, ir automobilį mes rezervavome, reikia sumokėti 15% maždaug užstatą. Automobilį mes nuomavome su draudimu, be abejonės, nes Afrikoje be draudimo aš skaitau, kad nuomotis automobilį yra pakankamai rizikinga, bet vis tiek draudimas nedengia padangų. Tai yra, jeigu jūs pradursite padangas, arba jas suplėšysite, arba dar kas nors su tom padangom atsitiks, draudimas tų padangų nedengia, jūs mokėsite patys. Ir nedengia priekinio stiklo. Nei vienos padangos mes nepradūrėme, nesuplėšėme ir gražinome automobilį su visais sveikais atsarginiais ratais, kurių buvo 2 net. Tai va, Afrikos žvyrkeliuose ir su stiklais, ir su padangom gali būti visko, ir kaip ir sakiau, draudimas tų dalykų nedengia. Tiesiog. Mes dar tokių nuotykių neturėjom nei vieną kartą. Mes turėjom visokių nuotykių, bet tokių nuotykių dar nebuvo. Labai maloniai nustebino, kad nuomos kompanija atvažiavo į oro uostą, mus paėmė, mus nuvežė į viešbutį, kurį mes buvome užsisakę Windhoeke, nes
kadangi mes bijojom, kad būsime po skrydžio labai pavargę ir čia reikės toli važiuoti, nei mes buvom labai stipriai pavargę, galėjom važiuoti, bet nesvarbu, mes nakvojome Vindhuke ir tik tai kitos dienos ryte mes išvažiavome jau į dykumas ir savanas. Paėmė iš viešbučio, nuvežė į nuomos kompanijos garažą, kur mes jau paėmėme automobilį ir lygiai taip pat, kai mes grąžinome automobilį, jie mus nuvežė į oro uostą. Visa tai yra nemokamai ir jokių papildomų už tai mokesčių mokėti nereikėjo. Puikus, nuostabus servisas. Už automobilį taip pat mes sumokėjome visą sumą likus savaitę iki kelionės. Man tai pasirodė truputėlį keista, nes niekad nebuvau susidūręs su tokia praktika, bet pasiskaitinėjau Namibijos keliautojų forumuose, pasirodo taip, toksai dalykas yra Namibijoje praktikuojamas. Kaip aiškino pati kompanija, tam, kad automobilio atidavimas vyktų sklandžiai ir be jokių problemų. Susimokė iš karto visą sumą maždaug likus savaitę iki kelionės ir viskas labai paprasta, ateini ir gauni automobilį. Aišku, aš paklausiau kompanijos, jie sakė taip, jeigu tu nori, gali sumokėti jau visą sumą, kai atvyksi, nėra tokio reikalingumo, kad būtinai tau reikia sumokėti tenais iš anksto visą sumą ir niekaip kitaip. Va. Bet iš tikrųjų patogu, kai viskas yra apmokėta ir dėl to nereikia rūpintis. Taip, tai degalinės. Degalinės, kadangi mes jau turime automobilį, tai neišvengiamai mes turėsime pastoviai reikalų su degalinėmis. Kadangi žmonių nėra daug ir šalis yra didelė, jų taip pat nėra taip, kad labai jos būtų ant kiekvieno kampo. Jo, dideliuose miesteliuose visur tai bus degalinė. Kuro kaina yra maždaug apie 1 eurą, tai yra 20 Namibijos dolerių dizelinis kuras kainuoja. Pripila degalinės darbuotojas, už tai jam irgi yra duodamas maždaug 1 euras už šitą paslaugą. Ir dar jisai dažniausiai tau nuvalo langus, priekinius, šoninius, veidrodėlius. Už šitą paslaugą jam taip pat yra duodamas euras. Va, tai yra normali praktika. Namibijoje reikia pasistengti, kad bakas būtų pilnas visą laiką. Tai yra važiuoji, pamatai degalinę, sustoji, prisipylį, nes nežinai, kada bus kita. Tai yra tokia, kaip sakant, nerašyta taisyklė. Eismas yra nedidelis, automobilių, kaip ir jau sakiau. Nedaug, keliai, žvyrkeliai labai platus, važiuoti tikrai yra labai paprasta, nežiūrint į tai, kad vairas yra iš dešinės pusės, ne iš kairės, taip kaip pas mus. Visose degalinėse yra parduotuvėlės. Yra parduotuvėlės, nedidelės, įvairaus lygio parduotuvėlės. Tuose parduotuvėlėse gali nusipirkti viską nuo rato atsukti, nuo rakto atsukti ratam iki, pavyzdžiui, vandens, kažkokio tai paprasto maisto arba kažkokių būtiniausių dalykų. Tai va, tai degalinė yra labai svarbus dalykas Namibijoje. Ir prie kiekvienos degalinės be abejonės yra ratų taisykla. Va, nes ratų taisykla lygiai tokio pačio svarbumo yra dalykas kaip ir degalinė. Tai va, jum gali ir sutaisyti ir ratus, jeigu to reikia. Namibijos keliai yra atskira ir nepaprastai smagi pramoga, kuri mums taip pat labai patiko. Namibijoje reikia važiuoti. Namibijoje realiai reikia važiuoti, daug toli važiuoti. Per 3 savaitės mes pravažiavome beveik 5000 km ir pagrindė Namibijos žvyrkeliais. Va. Namibijoje yra asfaltuotas, kaip ir jau sakiau, pagrindinis kelias, kuris žymimas viena raidė ir vienu skaičiumi. Tai yra tas kelias, kuris eina iš šalies viršaus į apačią arba atvirkščiai. Ir nuo jo yra 2 atšakos. Į Svakopundą yra atšaka ir į Liudericą. Į Liudericą ten per tą kelią tuo labiau važinėja sunkvežimiai, kurie vežioja urano rūdą, vieną iš pagrindinių iškasenų Namibijoje. Tai va, tie keliai yra asfaltuoti. Visur kitur yra žvyrkeliai. Žvyrkeliai Namibijoje yra platus, kokybiški, prižiūrimi. Žvyrkelio plotis yra maždaug taip, kaip įsivaizduokit Vilniaus Kauno autostrados. Yra visas plotis per visas 4 eilės, toksai gali būti žvyrkelio plotis Namibijoje. Va. Kadangi
nežiūrint į tai, kad žvyrkeliai yra prižiūrimi ir jie yra pastoviai greideriuojami, visur būdi greideriai, kurie tikrai realiai dirba, tvarko tuos žvyrkelius. Kartais pasitaiko labai duobėtų ruožų, kaip aš sakau, kartais pasitaiko tokių tarkų, kur iš tikrųjų važiuoti būna sunku. Bet tai buvo ne visą laiką ir pagrinde Namibijos žvyrkeliai buvo puikus. Puikus, skirtingų spalvų, skirtingo pločio, skirtingi vaizdai, žiauriai gražu, žiauriai smagu tais žvyrkeliais buvo važiuoti. Ko dar reikia? Be abejonės reikia ryšio. Reikia telefoninio ryšio, reikia interneto ryšio. Paprasčiausias sprendimas yra nusipirkti vietinę SIM kortelę su internetu ir su visais kitais reikalais. Virtualios SIM kortelės neypatingai geras sprendimas, nes kiek aš žiūrėjau, pas kai kuriuos operatorius Namibijoje aplamai nebuvo jokių virtualių SIM kortelių, o pas tuos, kuriuos buvo, jos buvo nepigios irgi ir siūlė pakankamai nedaug tų gigabaitų ir pakankamai prastą ryšį. Tai va, bet yra tai, kad pagrindiniuose keliuose yra geras ryšys ir miesteliuose, arba, sakykim taip, kaimeliuose yra ryšys taip pat. Daug kur kelyje interneto nebus visai, o gali būti, kad ir nebus mobilaus ryšio. Jeigu bijote, kad nebus mobilaus ryšio, pavyzdžiui, automobilio nuomos kompanija gali jums išnuomoti prie automobilio satelitinį arba palydovinį telefoną. Tokio telefono mes nesinuomavom, mes nusipirkom paprastą SIM kortelę vietinio operatoriaus, tai galima padaryti oro uoste, tik išlipus iš lėktuvo ir praėjus pasų kontrolę. Aš nusipirkau SIM kortelę tik su internetu be skambučių galimybės. Tai būtinai pasitikrinkite, kad jums duoda tai, ką jūs prašote. O aš kadangi prašiau tik tai interneto, tai man davė, aišku, internetą. Už 15 eurų man davė 25 gigabaitų kortelę. Tai yra labai pigu ir labai daug gigabaitų. Dėkui Dievui, kad per visą kelionę mums skambučių kaip ir neprireikė. Į jokius vietinius tinklus užteko interneto. Viskam. Dar vienas svarbus dalykas, jeigu mes turime telefoną ir visokius kitokius dalykus, mums be abejonės reikia elektros. Namibijoje yra elektros tinklas 220, kaip ir pas mus, tik tai tiek, kad ten rozetės vėlgi yra kitokios negu Europoje mums įprasta. Ten yra sistema tokia pati kaip Pietų Afrikoje, kaip ir pas kai kurias aplinkinės šalis Afrikoje, aplinkui Namibiją taip pat, ir kaip Indijoje, kiek aš žinau. Yra toksai trijų kontaktų yra toksai adapteris, čia yra europinė pusė, o čia yra namibietiška pusė. Tam, kad būtų galima patogiai pasikrauti, aš į šitą adapterį visada dar vežiojos tokį kontaktinį šitą. Ir jisai įsistato šitaip ir gaunasi pas jūs 2 pakrovimo lizdai. Tai yra iš tikrųjų aktualus dalykas, nes daug kur Namibijoje, ypač kempinguose yra būtent tokia šakutė ir jokios tokios nėra. Keletoje kempingų buvo normali europinė šakutė. Šalia šito buvo normali europinė šakutė, kur tai yra ne šakutė, atsiprašau, o rozetė, normali europinė rozetė buvo, kur galėjai pasijungti ir europinį standartą. Bet šitą dalyką vis tiek reikia turėti. Svarbiausias dalykas kelionėje yra pinigai. Juokauju, aišku, tai nėra svarbiausias dalykas kelionė, bet be jų kelionės irgi nebūna. Pinigai Namibijoje yra Namibijos doleris, santykis maždaug 20 Namibijos dolerių lygų 1 eurui. Mes oro uoste išsikeitėme truputėlį grinų pinigų, nes bijojome, kad jų reikės ir kad ne visur bus galima atsiskaityti kortelę, vėlgi labai klydome. Kadangi už daugelį kempingų ir už automobilį ir už visą kitą buvo jau sumokėta iš anksto, Namibijoje beveik visur buvo galima atsiskaityti kortelę.
parduotuvėje, degalinėse, ten, kur neapmokėtos nakvynės vietos, už paslaugas visokias, ten už dar kažką, už įėjimą į nacionalinius parkus, visur puikiausiai be jokių problemų galima atsiskaityti lietuvišką banko kortelę. Į principę paskui vos neprievartiniu būdu mes tą nedidelę sumą grinųjų pinigų, kurios, kaip ir sakiau, išsikeitėme oro uoste, mes išleidome jau vien tam, kad nesivežti atgal. Oro uoste keitėmės pinigus dėl to, kad tai yra patogu, kad tai yra šalia ir keityklos ten nėra tų keityklų labai daug ir kursas vis tiek yra visur vienodas ir nieko tenais nelaimėsi. Tai va, ar Namibijoje saugu, ar Afrikoje saugu. Šiaip pakankamai, sakyčiau, toksai yra retorinis klausimas. Ar Afrikoje saugu? Afrika yra labai didelė, ten yra įvairiausių šalių, ten yra visko ir tikrai negalima sakyti, kad visoje Afrikoje yra saugu, bet Namibijoje 120% yra saugu. Saugu lygiai taip pat kaip Lietuvoje, net ir sakyčiau, yra saugiau, nes šalis yra didelė ir žmonių koncentracija yra mažesnė. Va. Policijos matėme kelis automobilius prie nacionalinių parkų, kurie stovėjo tam, kad tenais tiesiog būtų pastatyti, ir pagrindinėme Namibijos kelyje, kuris kerta šalį iš apačios į viršų arba iš viršaus į apačią ir yra asfaltuotas praktiškai vienas iš nedaugelio kelių, buvo keletas policijos postų, kurie stabdė automobilius ir klausdavo, kaip tau sekasi, kur tu važiuoji, ir kartais pasižiūrėdavo, ar pas tavęs yra automobilio ten draudimo lipdukas, ir pas vietinius gyventojus tikrindavo, ar gerai pritvirtinti jų kroviniai, pavyzdžiui, tenais priekaboj, ar ten dar kaip kitaip. Toliau policijos niekur mes nematėme, žvyrkeliuose mes policijos aplamai nei kvapo nėra, va, ir policijoje ten nėra ką veikti. Tai kaip ir sakiau, Namibijoje yra labai saugu, jeigu mes kalbame apie socialinius dalykus, apie žmonės, apie visą kitą. Labiau reikėtų saugotis gyvūnų, pavyzdžiui, nelipti etošoje iš automobilio, nors internete yra pilna pavyzdžių, kaip žmonės lipa, aišku, drąsu, bet faktas tas, kad etošui liūtas gali iš už medžio išeiti ir tavęs paklausti. O kaip tau sekasi, o ką tu čia veiki? O gal aš tave suvalgysiu? Jo, nejuokauju, šiuo atveju aš nejuokauju, taip gali būti. Tai va, Namibijoje yra saugu, nepaprastai svetingi ir draugiški žmonės. Jie tikrai džiaugiasi, nuoširdžiai džiaugiasi, kad tu atvažiavai, kad tu džiaugiesi jų šalim, kad tu lankaisi jų šalyje, nepaprastai yra viskas gerai. Namibija yra labai saugi. Taigi parduotuvės Namibijoje arba šopingas Namibijoje. Nėra Namibijoje šopingo, ne tuo ten yra važiuojama. Jo, iš tikrųjų kaip ir, Namibijoje yra parduotuvės nuostabios. Nuostabios parduotuvės, maisto prekių ir visų kitų reikalų tenais yra pilna. Prieš kelionę mes irgi klaidingai galvojame, tai vad kaip dabar mes čia važiuosim į tą Afriką, kaip ten tos parduotuvės, ar ten jos yra, ar ten yra prekių, ar ten ko yra, gal ten nieko nėra, gal ten visi vargšai ir ten prekių jokių nėra, ką ten nusipirksi. Labai klaidinga buvo taip galvoti. Namibijoje yra Sparo tinklo parduotuvės, labai populiarios, jų ten yra daug ir kiekvienam didesniam kaimelį jų net galima surasti. Visko yra, ko tik tai gali įsivaizduoti, dar daugiau negu mūsų pačioj prabangiausių Maksimų. Kainos yra pigesnės negu Lietuvoj, maistas yra pigesnės, maisto produktai kainuoja pigiau ir yra visko įvairiausių prekių pilna ir iš Pietų Afrikos, ir iš kitų vietų. Apačioj aš sudėsiu nuorodas į visus reikalingus dalykus, kurių gali prireikti kelionė ir apie kuriuos aš šiandien kalbėjau. Jeigu aš kažko nepaminėjau, klauskit, jeigu aš galėsiu, aš tikrai atsakysiu. Ką dar reikėtų nepamiršti? Reikėtų nepamiršti, kad jeigu mes važiuojam į Namibiją vasarą, Namibijoje yra žiema. Namibijoje yra žiema tikrąja to žodžio prasme, ir naktį ten bus šalta. Naktį ten bus šalta dykumoje, toliau nuo vandenyno gali būti ir 0, gali būti ir -1, ir forumuose skaičiau, kad gali būti ir -5. Va, per mūsų kelionę buvo -1 vieną kartą Etošos nacionaliniam parke, o šiaip Lapinėje reikia turėti šiltų rūbų, nes iš tikrųjų miegoti gali būti šalta.
Va. Būtinai reikia turėti kempingo žibintuvėlį arba kempingo apšvietimą arba dar kažką. Tai mes turėjom paprastus iš Decathlonų, kurie mus gelbėjo. Va, nes Namibijoje naktis ateina greitai, naktis ateina apie 7:30 ir sutemsta iš karto ir yra tamsu. Lygiai taip pat ryte prašvinta tik apie 7, po 7 apie 7:30 taip pat. Va. Ten diena trunka kitaip, negu mes šiandien pripratę pas mus. Ir tokių šviesių vakarų ir ankstyviai prašvitusių rytų tenais nebūna. Ten yra Afrikos naktis, kuri yra labai, labai tamsi. Taigi tai dar kartą ačiū. Ačiū, kad žiūrite, ačiū, kad esat su mumis, ačiū, kad keliaujate su mumis, ačiū, kad komentuojate ir ačiū, kad prenumeruojate. Neužilgo pasitengsiu padaryti dar vieną pasakojimą apie mūsų kelionės maršrutą, o į Namibiją važiuoti reikia. Į Namibiją yra stebuklas, tai yra viena iš pačių gražiausių pasaulyje šalių.